Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Sveiki, Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandien laidoje tęsime seminarą, kurį surengė Mažeikių rajono medžiotojų ir žvejų draugijos pirmininkas Tadas Janušauskas su svečiais. Prieš seminarą apsilankysime medžioklėje, kuri įvyko Žemaitijoje. O pirmasis reportažas iš Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos kartu su Mariumi Masiuliu. Tai keliaujame žiūrėti reportažą. Medžiotojams yra prievolė nudaužtą gyvūną paimti ir ar sunaikinti, ar išsidoroti. Kodėl tai yra kraunama medžiotojams, o negalėtų daryti kelininkai? O čia yra labai slidus dalykas. Jeigu mes pasižiūrėtume medžioklės įstatyme yra labai gerai parašyta. Žvėris priklauso valstybei. Taip. Valstybė gali perleisti, naudoti gamtos išteklius medžioti. Ta medžioklės plotų naudotojui priklauso visi gyvi ir negyvi gyvūnai. Ir viskas. Ir tik va, tas va, yra ir negyvi, vadinasi, jeigu yra medžioklės ploto vienete, jo ribose, tai kiekvienas medžiotojas privalo sutvarkyti ir gaišeną. Čia va, yra įkaltas punktas. Jis privalo reguliuoti populiaciją. Jis turi, ir žmonės turi darbus, nuo 8 iki 5 naktinį dirba. Kelininkai ar taip pat taip dirba, jie keurą parą. Taip. Ar nebūtų tikslinga, kad nuimti tą prievolę nuo medžiotojų ir perduoti kelininkui? Ar galima ir tos yra įmonės, kurios sunaikina tos gyvūnus? Čia labai slidus reikalas iš tikrųjų, nes tie, sakykim, nu gerai, usūriniai, šeškai, kiaunės, va tie vat, smulkiai plėšrūnai, dažniausiai jos kelininkai surenka. Bet medžiotojai visą laiką nori dalyvauti, kai yra briedis, elnės, nu, stambesnis šernas, tam, kad jeigu tai yra tinkama toliau vartojimui, jis yra pasiimamas, aišku, jeigu jis ten jau ištriekštas, išplotas, tada nieks jo nenori liesti. Čia yra iš tikrųjų teisinis niuansas, kur valstybė atiduoda ne tik gyvą gyvūną, bet ir gaišeną. Kodėl vat, medžiotojai irgi ne visi labai nori tvarkyti tų šernų gaišenas miške. Nes kol populiacija gyva, nu taip, tai yra šlykštus darbas ten su ta gaišena. Ją kasti, ją ten tvarkyti, galų gale gerai, mūsų specialistai paima mėginį, bet medžiotojai yra prievolė sutvarkyti. Negyvas gyvūnas taip pat priklauso medžioklės ploto vienetui. Ir jisai privalo jį sutvarkyti taip, kad nebūtų platinama užkrečiamoji liga. Tai va čia reikia labai padiskutuoti, kurioj vietoj, sakykime, galėtų įsikišti atitinkamos tarnybos, nes tie gyvūnai, kurie, sakykime, yra nemaistiniai, bet dalis yra teritorijų, kur mes vis dar renkam mėginius pasiutligiai. Tai tas mėginys ten numuštos lapės arba usūrinio šuns, jis keliauja pasiutligės stebėsenai. Vien tam, kad įsitikint, kad ta Lietuvos teritorija neužkrėsta. Tai sakau, čia yra daug tokių teisinių slidžių niuansų, kuriuos reikėtų realiai turbūt visiems medžiotojus vieninčiam organizacijom atsisėsti, išdiskutuoti ir tada priimti bendrą sprendimą. Nes jeigu bus priimtas sprendimas, kad viskas, kas žūva keliuose autoįvykių metu, nebe medžiotojų, nu tai tada vėlgi kažkam tai tas darbas turėtų atitekti. Kitas klausimas, jeigu tai būtų vat, Vilniaus atveju grinda, būtų numuštas briedis, nu, kurie jį likviduotų. Tai aišku, yra UAB Biovast, kuri tai yra nu, buvęs Rietavo veterinarinė sanitarija. Yra tų galimybių, bet vėlgi, saugojimas, atsiranda prievolė kažkur saugiai laikyti, neaišku, ar tai yra užkrečiamoji liga ar ne. Tada vėlgi, mėginių atrinkimas, dezinfekcija, daug atsiranda papildomų niansų. Kol kas, kol tai yra medžioklės ploto vieneto ribose, tai tenka medžiotojam. O tai gal būtų galima, kad, pavyzdžiui, kelininkai? Paėmė tą gyvūną, nuveža į tų medžioklės plotų išdorojimo aikštelę ten ir... Nu, vat, čia turbūt reikėtų vis tiek kalbėtis jau su aplinkos ministerija, nes tai yra jau... Ne, čia tai diskusija. Arba tiesiog prieš tai išsidiskutuoti medžiotam visiems tarpusavį, koks yra priimtinamiausias jiems sprendimas, ką jie norėtų iš tikrųjų keisti, jeigu norėtų keisti, galbūt dalį jų tenkina, nes... Tik, nu taip, kai yra tie gyvūnai, kurie, sakau, nu, netinkami maistui, niekas jūs su jais nenori terliotis, bet kai būna briedis lengvai, sakykim, sužalotas, nu tikrai greitai atsiranda vyrai, kuriem, nu tai yra mėsa, nu, kaip bebūtų. Taip. Tai va, tai
surasti tą tokį aukso viduriuką, kad ir vilkas būtų sotus ir avis sveika. Gerai, ačiū. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Ruošdamiesi vykti į medžioklę, oro sąlygų nepasižiūrėjome. O kelionėje oras pasikeitė kardinaliai. Vykstant į vietą reikėjo sustoti. Nes momentais važiuoti buvo neįmanoma. Bet sakome, blogo oro nėra, tai nusprendėme planą keisti ir keliauti į bokštelius. Kaip jums sekėsi, kviečiu pasižiūrėti. Matėm porą stirnykio. Prie miško, kad ir vienas didžiulis. Bet žiemą reikia apsirengti šiltai. Faina. Vienas didžiulis, bet. Bandysim sulaukti šerno. Šernai sakė, ateina. Apie 8-9 valandą. Pasiėmėm. Jo, vakarienį pasiėmėm termovizorą. Gerą prožektorių bandysim žiūrėti. Reikia šautumą. Įsivalys sniegus, aišku, nes aptika visoje apsnigus. Pasiėmėm prožektorių. Užsiklėt bandysim. Bandysim gaudyti. Tikėt šeimininkais. Šernai ateina. Be prožektoriaus nieko negalima. Užsizom šautuvą ir linkim nei plauko, nei tauką. Atsidarysim langą. Dabar apžiūrėsim su termovizorium. Ar gali būti kas nors tokiu oru? Vies nuo širyklos geras, teks kelias minutės tyliai pabūti. Lauksim ateinant šernų. Kad ir naudojamas termovizorium. Bet norėjom pasižiūrėti, dar pažvelgiam lauką, aišku. Bet kadangi vėjas didelis, turbūt nieko ir šiandien nepamatysim. Tai dar kelias minutės pasėdėsim. Ir turbūt su šalia važiuosim jau į namelį. Sutikti su kitais medžiotojais, pasiklausyti, ką jie ten matė. Galbūt kažką su medžiojo šūviu, aišku, negirdėjom, nes didžiulis vėjas. Įdomu sužinoti, kaip sekės kitiems medžiotojams. Tai va, tai tokia ta šiandien medžioklė. Thank you.
Šernų nėra. Teks važiuoti namo. Kad dar pasinį kartą pastebėkim. Ar yra žiūrės. Pabandykim. Vėjas didžiulis, net žvyrės nenori niekur eiti. Tai manau, kad šiandien porą valandų pasidėjus jau atšalus bus kaip ir gana. Jau sakyti, ištaisykim šautus. Ir medžioklė valio. Medžioklės vėl vykstame pasiklausyti Tado, organizuoto seminarų. Suprantu, kad čia esat skirtingų kalibrų, skirtingai paruošti medžiotojai taip toliau, bet nu, tikrai išgirsit kažką tai naują savo. Laukiniai karveliai. Tai Lietuvoje gyvena 5 rūšis, 4 vietinės, 1 invazinė. Visos rūšis šaly peri, visos priklauso karvelinių šeimai. Ir turim atskiras rūšis, tai turim keršulį, stambiausią Lietuvos karvelių paukštį. Karvelių rūšis, toliau paprastasis purplėlis, smulkiausia Lietuvoje perintis, toliau pietinis purplėlis, uldukas ir uolinis karvelis. Šitas uolinis karvelis ir tas tekstas ir surinktas senai. Siūlė medžioklės taisyklės, pataisas, aš negalim mes jų medžioti, kadangi tikroji uolinė karvelė mes neturim. Mes turim naminį karvelį, kad prasi ir vyraujančių labai daug spalvinę, labai įvairį spalvinę gamą. Bet uolinis karvelis niekad Lietuvoje negyvena ir negyvena. Jis yra pietų kraštų paukštis, atrodo Lietuvoje nėra. Kad jeigu mes medžiojam ir mes turim šitą naminį karvelį, kad prasi ir tas vadina visai tai ir bomžas, ir šiukšlinių balandžių ir taip toliau. Tai yra o tas paprasčiausias miesto karvelis, katras yra uolinio karvelio, sakykime, uolinės karvelis ir tolims labai protėvis. Iš jų yra kilę šitie naminiai karveliai, bet Lietuvoje ir vadovėlė, ir kurie visi yra naminiai karveliai, jie nėra uoliniai karveliai. Turim tą tikrąjį uolinį karvelį, katras ir protėvis. Ir mes šitaip įsivaizduojam šitą uolinį ir katrą gali medžioti, nevelį, pas mus naminiai. Tik tai gali būti spalvom būdingom į uolį, panašiau. Tik tai tiek, bet jisai gali būti ir baltas, ir rudas, ir margas, ir kojom apžėlusiam, ir galvom kodotom, ir taip toliau. Jisai ir naminis karvelis. Aš nešneku apie tai, kad tie naminiai karveliai dar būna ten, sakykime, veisliniai, kad ten pašto dar kažkokių ten apie veislinius mes nešnekam. Mes šnekam apie tos, kad jie gyvena gamtu. Toliau turim keršulį, ulduką, paprastai purplėlį ir turim pietinį purplėlį. Tai va, pietinį purplėlį ganėtinai nesunkiai, jų anksčiau buvo nedaug. Dabar dažnai sutinkam paukščius iš šitą vieną driužiuką ant kaklo. Pavasarį jo tas burkavimas kažkiek primen kukavimą gegutės, tai dažnai supainioja žmonės, kaimuose, o sako, gegutė kukuoja, sakau, čia ne gegutė. Jis turi kažkokį tokį būdingą, sakykim, tą panašų gegutės kukavimą, tas burkavimas ir pavasarinis. Tai dėmesį atkreipkiu, jeigu tas kukavimas gegutės ir kažkokiam tai miestelį kaime, tai tikrai tai ne gegutė, o tikrai šits pietinis purplėlis. Turim paprastai purplėlį, gyvenantį miškose ir laukinis, kaip labai lapuks didelis. Turim ulduką Lietuvos raudonųjų knygoje, gyvenantis miškose, retai pastebimas. Turim keršulį, perinti, migruojantį, kartais žiemojantį rūšis. Apėdėtis tai visą laiką deda du kiaušiniai, būna peri vieną vadą, kartais dvi. Todėl labai vėlai mes pradedam sezoną, kažkaip labai norėtųsi jį pankstinti, nes dabar mes šnekam apie rugsėjo pirmą. Kada prasideda medžioklės, tai ten, kada prasideda terminai, jau leidimai medžioti, realiai mes turim kokias 2 gražias savaitės, aišku, priklausomai nuo rudens. Tai va, skrydžio metu labai nesudėtinga atpažinti šitų baltų dėmių ant sparnų.
Flanka, nustepsit labai. Šnekam apie pavasarinės lankų medžioklę. Jis uždrausta, tai vėlgi mes išeinam į tą populiariausią tą medžioklę, kad yra lengviausia mums. Tiesiog nuvažiavom, jokio pasirašymo mums nereik. Atsistojom temstant vakare kažkur tai biržiai kirstojo ir to pavasarinio perskridimo labai nesudėtinga su medžioklė. Žalos populiacijai mes nepadarydom irgi visiškai jokios, kadangi realiai skraido tik tai patinai, ieškodami patelio, čia jų toktųjų toksai pasiskraidėms toktųjų šoks. Ir labai retais atvejais būdavo tas auksinis šūvis, kada vienu šūviu medžiojimas dvi slankas ir paskui apie tokį dalyką pasakojom savo anūkams, kad va taip ir taip įvyko vienu šūviu dvi slankas, kada nuo žemės pakyla kits paukštis, susivarto ir leidžia. O ten pakyla patė. Patins padarė savo vyrišką darbą, jis įskrento. Mes iš esmės medžiodavom tik tai patinus populiacijai, gamtai nepadarydami jokios žalos. Nes tą patelę apvaisinti, jinai vis tiek dės 4 kiaušinius, nei daugiau, nei mažiau. Kas įdomu tarp slankų, kad aišku, todėl, kad dėtis ant žemės, todėl, kad ką, daug plėšrūnų, kad po 10 dienų jau gyvena visiškai savarankiškai, gali skraidyti. Pernai pažiūrėjau statistiką, tai Lietuvoje sumedžiota 2000 slankų per Lietuvą. Tas yra palyginus su visom kitom rūšim, tai viršiai smarkiai. Slankos lizdas, visą laiką 4 kiaušiniai, kriaušės formos ir visi sudėti gal į lizdą vidurį. Tai jeigu tokį lizdą atrado, pats kiaušiniai visi į vidurį susukti, tai žinokit. Ir visą laiką 4 kiaušiniai. Karpūno oželis irgi medžiojimas. Aišku, daug greičiau negu, bet, sakykim, italai medžiodami vieną kitą. Tiesiog medžiodami slankas vieną kitą sumedžiuoja. Kodėl jis jau želis? Kaip į pavasarį nesudėtinga atpažinti iš būdingo mekenimo. Tai, bet mekena neis, ne balsu, ne sparnai. Va šitos dvi plunksnų. Šio degos. Šitos jos vyru. Gerai, apie šūvį. Daug kas nežinom apie pačio kalibrą, kaip iš kur jis toks atsiradęs. Turim žinoti, kad iš svaro švino. Kiek lygių gražių šratų išlydysim, tokį kalibrą turėsim. Šešiu atveju aišku, kaip kalibra atsirado. Tai jeigu imam 4 kalibrą, tai iš svaro švino lygiai 4 šratai vienodį gražus gavo. Apie ką aš sakiau apie kalibro pasirinkimą, šiuolaikiniai ginklai išlošėm visi mes norim, kad būtų kuo lengvesnis. Tai matot, šratų kiekis ir ganėtinai didelis, tiesiog nedidelis kamštis ir ilga gilzė, bet mes šnekam apie šautuvų svorį. Kuo metalo mažiau, tuo jis ir lengvesnis, nešiojimai taip toliau. Taip kad populiariai šitokie ginklai ir žiūrėsim. Tik tiek problema, kad šaudmenų kaino ir jų pasirinkime kol kas. Didžioji dalis esam bandę žasį neinant sumedžiuoti, šaudom šeškiam, nes kitaip nekam. Nėra tinkams pasirinkims, kad mes matom, kad jeigu ten kažkur vien šrats kliudys, kad mes taikinį mušim vien. Šratų dydis, mūsų šratų dydis, ne angliškas, kas kaip, ko medžiojama. Pečiokus, čiokui žinom, kas kaip, žymėjimus visi. Daugiau mažiau, kas turim čiokus keičiamus, ne, kas ką reiškia. Nes viešoje erdvėje visur pilna klausimų dėl markiruotės. Kas ką, tai va, turim C raidę pilną cilindrą, lengvas cilindras, pusė čioka, stiprintas ir pilnas čiokas. Tai. Iš esmės, atskirų gamintojų būna dar, sakykim, kas kažkiek, bet standartinis tas čiokų matavimas iki milimetro spaudims, tai yra kas 0,25 mm. Jeigu pradedam pilnų cilindrų, tai yra pilnas apvalus gražus vamzdis, ar ne? 0,25, 0,5, 0,75, pilną milimetrą turim čioką, pilną čioką ir būna dar stiprinti čiokai, šaudo sportininkai 1,25. Žymėjimai, įkirtimai į galą, didžioji daugumas gamintojų į čioką galą įkerta tokius brūkšniukus, tai mes tiesiog pasiėmę palei brūkšniukų skaičių galim orientuotis, tai viens įkirtims ir pilnas čiokas. Ir pilną cilindrą turim su 4 rantelė. Dar būna beretės markiruoti. Čia va, šitoj knygoje matot nufotografuoto, kaip beretas žymi savo čiokus. Šitą dalyką, ką mes
žinom, kaip karabiną prišaudinėti, kaip nedidelė dalis medžiotojų prišaudinėja lygyvamžius kulkomis ir taip toliau, bet nežino, kaip prišaudinėti šratai. Šratais irgi yra prišaudoma ir yra tam tikri taikiniai 75 cm pločio ir prišaudoma skaičiuojant šratus kiekvienoje gardelė. Iš 35 metrų šaunant turi pataikyti tam tikras procentas šratų esamų užtaisų. Čia visa lentelė, cilindras, stiprinto cilindro, pusė čioko, pagerinto čioko, čioko ir super čioko. Tai kiek procentaliai iš 35 metrų, kas tas būtų patenkinamas, geras, labai geras ir puikus grupės surinkims į šitą apskritimą 75 cm skersmens. Ir skaičiuojam šratų spiečių, kad dengtų tolygiai prišaudantį, ne, šaunam į šitą taikinį ir skaičiuojam visas gardelės. Su pirma žiūrim patį šratų spiečių, kad suspiestų, bet kokiu atveju turėtų būti ties centro didžiausias, tankiausias spiečius ir nebūtų, sakykime, spiesti ten dešiniai, kairiai, dešiniai ar dar kažkur, tai žodžiu, mūsų pabdžio sulitavimą dar kažkas tai ir negerai. Esu matęs prišaudinėję ginklus, kada gaunas kiaušinio formą spiečių, irgi neteisingai, kažkas irgi ir negerai. Bet tiesiog įsigyjant naują ginklą, jeigu turim galimybę, tokius dalykus reikėtų pasižiūrėti, kad žinotumėm, kaip mūsų ginklas šaudo. Na, o šiandien mes atsisveikiname. Iki kito sekmadienio įprastų laikų. Neplauko jums netauko. Iki. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija.